O studijoje pasitinku viešnę Vilniaus universiteto profesorę, psichologę Romą Jusienę. Labadiena, profesorė. Labadiena. Tai ir jūs taip pat, žinoma, su rugsėjo pirmąją ir linkime tų paskaitų turbūt ir kontakto tiesioginio su studentais. Profesorė, aš noriu pirmiausiai jūsų klausti apie tai, ar jūs galėtumėte ir kaip psichologija prognozuoti iššūkius, su kuriais gali susidurti gal net ir studentai, bet studentai galbūt jau yra brandesni. Mokiniai, kurie praktiškai pusę metų, galima sakyti, ir dar daugiau, nėjo fiziškai klases. Jų mokytojai, ar galime kalbėti apie kažkokį kantrybę, susikaupimo trūkumą, galbūt nuolatinį klegesį, nes tiesiog norėsis nuolatos bendrauti, ne tik mokytis? Tai iš dalies galbūt taip, bet iš tikrųjų, kaip sakote, tas ir dėmesio problema susikaupimo labai stebėjom nuotolinio ugdymo metu, tikrai buvo sudėtinga vaikams prie ekranų patiems savarankiškai, ypač mažesniems ar turintiems tam tikrų mokymosi sunkumų susikaupti ir išbūti pusę dienos prie ekranų. Bet nepamirškim, kad iš tikrųjų tas bendravimo poreikis yra labai didelis ir jie ir norėsis bendrauti, bet nematyčiau čia labai didelių iššūkių vien dėl to. Galbūt didesnių iššūkius matyčiau dėl bendros situacijos tokio neiškumo ar ne nerimo ir čia vat vėlgi, kiek mes padėsim vaikams įnešti to iškumo arba sakyti, kad na, darysim viską, kas priklauso nuo mūsų, kad sėkmingai ugdymas vyktų toliau, jeigu atsitiks tokios sąlygos, kad negalėsim kontaktu ar ne susitikti, nepamirškim vėl vieno labai svarbaus dalyko, nebegalima eiti tokiam ilgam laikotarpiu į nuotolį ar ne ir ta prasme užsidaryti ar uždaryti vaikus namuose. Nes suskaičiuota, kad apie metus laiko Lietuvos mokiniai mokėsi nuotoliniu būdu ir tai iš tiesų yra vienas turbūt griežčiausių tas na, švietimo sistemos karantinų bent jau Europoje. Jūs kartu su kolegomis Vilniaus universitete jau prieš kurį laiką mokslinę studiją parengėte, ar būtent nerimo daug buvo mokinių tarpe, apklaustųjų mokinių tarpe. Turbūt tėvai nerimauja taip, kaip suderinti. Mokytojai nerimauja, kaip prisijungti prie tų nuotolinių sistemų ir taip toliau, bet ar nerimavo mokiniai? Taip, vaikai irgi ir paaugliai, ypatingai paaugliai, turbūt va ta grupė, kurią vėliau pradėjom irgi tyrinėti, dėka, kaip minėjote, irgi tų tyrimų, kuriuos Lietuvos mokslo taryba finansuoja, mes jau vėlyvą pavasarį ir vėliau turėjom galimybę toliau stebėti jų psichikos sveikatą, na, vertinti ir klausti ir pačių vyresnio amžiaus, jau mokyklinio amžiaus mokinių ir tėvų ir mokytojų, kaip visi jaučiasi, visos šitos jau suminėtos grupės. Na, tai iš tiesų galiu pasakyti, kad vis tik tai mokiniai irgi patyrė daug ir nerimo, kaip jūs minėjot, turbūt daugiausia tai tokių nerimų, nuotaikos sutrikimų, aišku, kurie pasireiškia, nepamirškim, ir fizinė simptomatika. Tai yra mūsų tas, na, įtampos ar ne, stresai, iš tikrųjų, na, ne tik tai pasireiškia nuotaikos pablogėjimu, nenoru bendrauti, užsidarimu, ką tikrai vat, labai stebėjom irgi panikos tam tikrais priepoliais, baimėmis, labai suintensyvėjusiomis ir kitą kartą atrodytų galbūt netokiomis racionaliomis, bet ir taip pat fizinė simptomatika. Tai yra galvos skausmai, pilvo skausmai, miego sutrikimai. Keista atrodytų, mokiniai turėjo galimybę ilgiau miegoti, bet iš esmės jų miego pati, na, sakykim, miegas pablogėjo. Ir tarp kitko, net ir mieguistumas dieną didesnis ir prabudimai, kaip minėjau, sutrumpėjo bendrai miego trukmė. Kai apie tą karantino ir to nuotolinio ugdymo tam tikrą žalą, per ilgo turbūt to nuotolinio ugdymo žalą kalba psichologai, psichiatrai, nieko keisto, bet iš tiesų, kai kalba kitų sričių, tarkim medikai, kurie, na, turbūt ir visą visuomenę nagrinėja, ir kitas ligas, iš tiesų tai taip pat priverčia suklusti. Ir aš čia noriu pacituoti Kauno klinikų profesoriaus, vaikų gydytojo profesoriaus Rimanto Kėvalo viename interviu pasakytų žodžius, kad net kalba apie nuotolinį ugdymą turėtų būti neleistina, nes tai vaikams padarė nepamatuojamą žalą. Nepamatuojama, o ar pataisoma? Ar galima sakyti, kad taip, dabar grįžimas į klases ir galbūt pažadas maksimaliai na, tęsti kontaktinį ugdymą, ištaisys tą žalą. Taip, tai tikrai aš ir tikėčiau ir manyčiau, kad dideliai daliai vaikų ir paauglių tikrai ištaisys. Nes, na, tos pasekmės galbūt vat, nėra dar taip įsisenėję, ar ne? Tai vat šituo įsisenėjimo principu, bet nepamirškim kito dalyko. Iš tikrųjų, ką irgi stebėjom savo tyrime, kad, na, aišku, labiausiai sureagavo tokios pažeidžiamiausios grupės, tai yra vaikai ir paaugliai, kurie jau turėjo vienokių ar kitokių bėdų, na, sakykime, ir psichologinių arba mokymosi sunkumų, ar ne? Tai vat,
kad čia tuo pažeidžiamumo principu iš tikrųjų jau kai esi, nu, ta prasme, pažeidžiamesnis ir dar tave užgriūna ar nepapildomi iššūkiai, aišku, kad tos žaizdos yra kur kas gilesnės ir sudėtingesnės. Ir tokiems vaikams ir paaugliams tikrai labai reikalinga jauna ir sudėtingesnė, turbūt ilgalaikiškesnė pagalba. Tai čia, na, labai svarbu irgi galvoti, kad neužteks tik tai trumpalaikių tokių intervencijų, kad bus reikalingos ir ilgalaikės. Kas švietimo ir mokslo ministerija kalba apie toks tarsi pažadas yra, kad nepaisant pandeminės situacijos, abiturientai ir pradinukai turėtų vis tiek gauti kontaktinį ugdymą, neišeiti mokytis į namus, nebent turbūt patys to norėtų. Aš noriu jūsų paklausti, kiekvienoje situacijoje reikia išvelgti ir teigiamų dalykų. Ir kaip jūs sakėte, nereikėtų turbūt panikuoti, jeigu ir vėl tam tikram laikotarpiu reikėtų grįžti nuo tolinį ugdymą, svarbu, kad jis nebūtų per ilgas. Ką jūs linkėtumėte tiek mokytojam, tiek tėvam, tiek mokiniam turbūt, jeigu taip atsitiks, kokius to nuotolinio ugdymo pliusus galbūt išsiryškinti savo? Tai aš čia labai noriu atskirti ir pabrėžti tokį labai svarbų dalyką. Ne pats nuotolinis ugdymas kaip po toksai, bet galbūt pernelyg didelis laikas prie ekranų. Tai yra nuotolinį ugdymą mes supratom ir daugelį atvejų prilyginom mokymuisi prie ekranų. Vienas dalykas. Antras ir pats svarbiausias dalykas, tai vat būtent daugiau tie karantininiai ribojimai, kurie neleido vaikams ir paaugliams, panašiai tarp kitko kaip senjorams, sudaryti socialinių burbulų ir bendrauti, turėti gyvus kontaktus viso to uždarimo metu. Ypač, jeigu mažesniems vaikams dar užtenka šeimos, tai vyresniems vaikams, paaugliams vienareikšmiai reikalinga yra bendramžių posistemė ir bendravimas su bendramžiais. Šeimos net ir pakankamai geros ar geriausios kitą kartą šeimos nepakanka. Tai mes šito nepamirškim. Ir tikrai labai didelis palinkėjimas taip vis tik tai išlaikyti kontaktinį ugdymą. Mes nepamirškim, yra vienareikšmiai. Čia visose įvairiausiose krizinėse ar bet kokiose situacijose turbūt vienas iš svarbiausių dalykų mūsų lankstumas ir, na, kūrybiškumas visokia prasme, lankstumas prisitaikant, tai yra nežiūrėjimas arba, kas vyko iki šiol, arba užsidarom, arba grįžtam, ar ne, bet juk yra daugybė įvairiausių tokių, na, kitokių būdų. Pavyzdžiui, ar ne, net jeigu tenka uždaryti, ar ta prasme, vat, negali vykti srautinės pamokos ar panašiai, vis tiek ar mažesnėm grupelėm bent kartą ar kelis kartus per savaitę susitikti su mokiniais, na, neformaliems užsiėmimams, vienareikšmiai kūno kultūros arba fizinio ugdymo, kas būtų labai svarbu, meninio ugdymo, bet ne tik. Ta prasme, net ir visų kitų dalykų ugdymui vis tiek išlaikyti tą dalinį kontaktą, būtinai vienareikšmiai. Išpoti išyčių. Dėkui Jums.